Sveikiname su jumis iš Futbolas LT tinklalaidės antrojo sezono pirmoji dalis ir šiandien mes, gerbiami žurnalistai, sporto komentatoriai ir šiaip futbolų besidomintys žmonės, Evaldas Gelumbauskas, Naglis Miknevičius ir Karolis Tretiekas, turime didelę garbę ir malonumą atidaryti antrąjį sezoną. Atidarome jį visiškai kitokie, visiškai pasikeitę, absoliučiai atsinaujinę ir na, be Aurimo Budraičio. Nes Aurimas Budraitis, kaip jūs tikriausiai visi pastebėjote, sunkiai triūsia Lietuvos futbolo ateities labui Batumyje. Kadangi taip jau mes pozityviai šitokią gaidą einame, tai ar jūs žinote, kad netrukus prasideda vienas toks pasaulio futbolo čempionatas, kuriame startuos Lietuvos futbolo rinktinė? Taip, aš galvočiau, kad benamių, bet turbūt ne benamių, nes yra ir toks. Ir ne Katarė, pastebėsiu, taip. Mes jau žinom, ir grupę žinom, ir viską jūs žinot. Domisi žmonės. Oho. Buvo pasidalinti informaciją. Aš pats gal dar ne viską žinau, jūs jau viską žinote jau. Ne kiekvieną kartą, ko ten, su Kostarika žais Lietuvos rinktinė. Taip, grupė tokia įdomi. Įdomiai skamba, Marokas, Kostarika, nu kur tu čia susitiksi. Žiūrėkit, kad jūs čia taip visko neišplepėtumėte. Slovakija, berus, ne? Aš proinformuosiu. Rugsėjo 10-18 dienomis Vengrijos sostinėje Budapešte plevėsuos Lietuvos vėliava, kadangi šiame mieste vyks SOKA, račinais mažojo futbolo pasaulio čempionatas 6-6. Yra tekę kam nors iš jūsų 6-6 sužaisti? Taip, jau turbūt man tai yra tekę nuo 1+1 prieš 1 iki 11. Prieš 11. 15-15 nebandėt? Dar ne. Dar ne. Nu, gal su laiku veteranu. Aš tai kiekvieną pirmadienį 6-6 žaidžiam, tai čia gal net, žinai, net ruošiamės, gal pastebės kažkas. Sakyčiau tai, įžeidžiantis klausimas. Atsiimu klausimą, bet atspėkite, kiek komandų, kiek rinktinių dalyvaus tame pasaulio čempionate? Nu, šiaip dažniausiai būna lyginis skaičius, o dabar atspėkite, kiek dalyvaus mažojo futbolo pasaulio čempionate. Tai turbūt nelyginis skaičius. Turbūt nelyginis. Atspėjau. 43, jūs aišku viską skaitėte, jūs žinote, kem 3 rinktinės, bet tarp jų ir Lietuva. Bet ten turbūt kai kurios šalys gal po kelias rinktinės gali skaityti. Žiūrėkit, kad mes šiandien nešnekėtume vėjų, aš siūlau pasiskambinti žmogui, kuris viską puikiai žino. Senu geru būdu. Senu geru būdu, dėja, va, turime prietaisą, bet neturime Aurimo Budraičio, o mes kaip be Aurimo, kaip be rankų ir mes iš vis nieko nesugebam prisijungti. Tai kad Aurimai, daryk ką nors. Taip, dabar ieškau, nieko nerandu. Jūs užimkit pauzę, kažką pašnekėkite, kol aš ieškau, nieko nerandu. Kol Evaldas ieško, tai Karoli, galbūt vis tiek tu ir žaidikas savaitę, tai kokios prognozės iš tavo lūpų nuskambėtų apie... Ar galima čia iš vis prognozuoti? Nu, aš pirmiausiai, tai aš kaip suprantu, čia Evaldai sudaro komandą iš tų, kas žaidžia fanų stadione. Nu, nebūtinai. Ketvirtadienį. Nebūtinai. Tai vat, reikėtų sužinoti sudėtį ir tada būtų galima kažką įsivaizduoti. Mačiau. Nes nu, aš ten įsivaizduoju, kad ten bus gal kokių ir buvusių profesionalų arba bent jau iš tos operos, bet labai norėčiau sudėtis. Žinau. Tai Lietuvos rinktinės sudėtis. Duokit savo telefoną apie progos. Pristatinėjau, čia dabar surenkami telefonai. Kad neskleistumėte žinių kokių erezijų. Aš norėčiau paskambinti telefonu, bet kyla techninių problemų. Žiūrėkit, gal tada šitą, dabar pristabdom šitą filmavimą kol kas. Kas Nes asitiko? Man reikia, nenuskopina numeris, atsiuntė numerį. Aha. Taip, pažymėkite minutę, kurią mes nutraukime šitą mūsų filmavimą. Tuoj sekundėlę, 8610304. Gerai. Tai jau visiškai senovinių metodų. Žinome, kokie sunkus laikai atėjo. Taip, dabar surinksime žmogaus, kuris atsakingas už tą Lietuvos futbolo rinktinę, kuri, aš tikiu, mums iš Budapešto parveš ne vieną pozityvų įspūdį, o gal net ir lauktuvių. Dėl lauktuvių, beje, aš galbūt būčiau labiau tikras, dėl pozityvių įspūdžių. Švelnus reketas taip skamba jau. Tomai, jeigu tu mus girdi, kelk ragelį. Nes čia, kaip matau, klausimų daugiau negu atsakymų. Labą dieną. Tomai, čia jūs trukdo iš Futbolas LT tinklalaidės. Antras sezonas, pirma dalis mūsų, mes visi jaudinamės, mums tai...
Netrukdote, Evaldai. Sveikinu su antro sezono pradžia. Ačiū, aš neabejoju, kad mes netrukdom, nes mes tikrai, mūsų kiekvienas skambutis yra žmonėms džiaugsmas, šventė didžiulė. Bet čia mes dabar, Tomai, kalbam apie rimtus dalykus, ne tik tai apie mūsų tą antrą sezoną, kuris prasidėjo rugsėjo pradžioje, bet apie mažojo futbolo pasaulio čempionatą. Ir štai mano kolegoms, Nagliui ir Karoliui, kilo klausimas, kodėl tenais žaidžia 43 rinktinės. Ir man asmeniškai kilo klausimas, kodėl taptų 43 rungtinių yra Lietuvos vyrų futbolo rinktinė. Nes šiaip tai lietuviai pasaulio čempionatuose dalyvauja tik tai, nežinau, kada dalyvavo pasaulio čempionatė paskutinį kartą. Kai būna namų kai būna šeimininkai, kai organizuoja pas save čempionatą. Tai reikėtų tiesiog pasakyti, kad tai yra mėgėjų pasaulio čempionatas ir mažojo futbolo žaidžia. Tik mėgėjai, ne profesionalai. Tai tokių įprastinių atrankų, kaip vyksta į futbolą, ar didįjį futbolą, ar pležą, šiuo atveju nėra. Ir gali dalyvauti šalis, kurios yra SOFA organizacijos nariai. Tai yra turi narystę ir sugeba užsitikrinti finansus, sugeba surinkti rinktinę ir dalyvauja. Tai vat, Naglis ir Karolis sakė, kad jie per savo ilgą futbolo karjerą yra žaidę visokiausiuose formatuose, taip pat ir 6-6, kaip ir vyksta mažojo futbolo čempionatas. Na ir šiek tiek nustebo, kad jie nesulaukė dėmesio iš rinktinės būrėjų ir sako, o tai kaip buvo surinkta ta rinktinė ir kas joje apskritai žaidžia. Aš tai daugiau mažiau žinau, bet Tomai, prašom atskleisti tas paslaptis vis dėlto. Man tai irgi vat naujiena, kad Naglis ir Karolis yra žaidę 6-6. Tai nu, kitais metais pakviesim tada į atranką, pasižiūrėt, kad dar lygia įgūdžiai. O kur lygia? Bet tai rimtai buvo atranka? Ta prasme, ne taip, kad čionais paėmė tų žmonės iš kažkur ir tiesiog... Buvo čempionatai. A, tai visi žaidėjai, kurie yra rinktiniai, jie žaidžia formate, tai yra mažajam futbole, žaidžia mūsų organizuojamose varžybose, tai arba Lietuvos mažojo futbolo čempionate, arba Vilniaus mini futbolo lygos pirmenybėse. Tik tais mes žaidžiam skirtingai negu pasaulio čempionate, kur vyksta 6-6, mes žaidžiam 7-7, nes pas mūsų jau tokia infrastruktūra, tai tiesiog didesnis aikštelis ir šiek tiek didesni vartai. Ir visi šitie žaidėjai žaidžia ir jie iš čia ir surinkti. Vyr treneris yra Mindaugas Grigalevičius. Girdėtas vyrai jums, ne? Taip. Labai puikiai. Kodėl daugiausiai už skirtingų komandų įmušę žaidėjas lygių? Turėtų būti girdėti iš Vyčio laikų, dar kai vadinasi Vytis, o ne Žalgiris, tai Lietuvos futbolo čempionai. Abu kartu buvo trenerių kolektyve. Na, o Mindaugas tai apskritai žinomas kaip ir didžiojo futbolo tikrai labai gero lygio žaidėjas, tai ir Lietuvos čempionas, ir perot buvo ir rezultatyviausias A lygos pirmenybių žaidėjas. Ir kaip sakė Karolis, žaidėjas, kuris primušęs... Už 8 skirtingas komandas, man atrodo. Bet aš įtariu, kad jis trenerių paskirtas arba pasirinktas ne už tuos nuopelnus didžiajame futbole ir ne tik už futzalą įdirbį. Jis berods dirba ir su dabartiniais Lietuvos čempionais, taip, Kauno rajono Hegelmann komanda. Kauno rajono Hegelmann, taip, tai didžiojo futbolo Hegelmann komanda po savo sparnu turi mažojo futbolo atšaką ir komanda, tai tiek Giedrius, tiek Mindaugas darbuojasi ten. Tai Mindaugas dar ir pats žengė į aikštelę pažaisti. Giedrius jau tik tais labiau treniruoja, tai dar ir Mindaugas ne vieną įvartį įmuša. Tai ir vat, šį šeštadienį, kaip tik Varėnoje vyko paskutinis Lietuvos mažojo futbolo etapas, čempionatas ir Giedrius pergalės užsitikrino po 3 ar 4 metų pagaliau sutikrino Lietuvos čempionų titulą, nes tiek kaitai, tiek už praeitais metais būdavo visą laiką Lietuvos įtrintai. Gerai. Dabar rugsėjo 10, taip, startuoja pasaulio čempionatas? Rugsėjo 10 startuoja, rugsėjo 8, ketvirtadienį mes išvykstam, tai rugsėjo 10, 14 valandą mūsų pirmos rungtynės bus su Maroku. Sumarok. Tai aš tiesiai šviesiai klausiu, kokios spalvos medalius Lietuvos rinktinė planuoja parvežti iš pasaulio čempionato, nes bet kokios kitos vietos, kaip žinia, Lietuvos futbolo mėgėjų nedomina.
Ar ten kem treti, ar, ar ketvirti, mums visiškai vienodai. O kokios spalvos medalių laukt? Tai pavosti, be abejo, pavosti tik dėl aukso. Dėl aukso? O, aš nustebau čia, kai dėl aukso. Dėl aukso? A, gerai. Nu. Bet jeigu, sakykime, ar ne, taip viską vertinant realistiškai ir žvelgiant iš tos perspektyvos, tai nu, tikslas pagrindinis yra išėjti iš grupės, tai grupė 5 komandos, tai minimum užimt 5 vietą ir jau tada, tada jau žiūrėt. Play-offai, kiekvienos rungtynės susideda jau tada iš vienų rungtynių, žinot, kai būna tam visada kartais galime ir apsiginti, kartais ir stikmė lemia ir, ir panašiai. Pagrindinis tikslas išėjti iš grupės, tai yra ir pakartotų 19 metų. Mhm. Aštuntfinalis buvo taip prieš trejus metus? Jo, 2019 buvo, buvo aštuntfinalis, likom grupėje antri ir tada jau žaidėm su anglų šešiukė ir 2-0 buvo pralaimėta. Ok, o šį kartą matau yra Lenkija, Slovenija, Marokas ir Kosta Rika. Tai kurią čia vieną komandą praleisime ir kurias tris išmesime iš, iš grupės? Tai Lenkai vienareikšmiškai visiškai yra favoritai grupės, tai yra Matojo futbolo toks elitas, nes jie ir 2018 metais žaidė finale, pralošė Vokietijai, 2019 žaidė finale, pralošė Rusijai, tai jau šiemet galbūt bus tie metai, kada, kada jau galbūt jie tikrai vėl žaidė finale, galbūt netgi laidė, tai Lenkai, Lenkai vienareikšmiškai favoritai. Slovėnai ir mes taip turėtumėm dėl tos antros pasikovo. O, nu tai labai gerai. Čia, čia rimtai kalbant, tai iš tikrųjų nu, tikimės, kad nepražūsite toje grupėje ir antra vieta būtų geras pasiekimas grupėje ir be abejo, o jau tenais, kaip, kur kamuolys apvalus ir aikštelė, kaip žinia, irgi yra stačia kampė. Nu tai kuo toliau, tuo aukščiau. Toks sutapimas, kad jeigu ten žemus ar pirmą ranką vietą grupėje ir patekus į kitą etapą, tai vėl didelė tikimybė, kad vėl su tais pačiais anglais galėtumėm susitikti kaip ir 2019 metais. Tai vėlgi geras šansas revanšai. Puiku. Tai ačiū Tomai ir tą progą mes netrukus išpakuosime dovanas, kuriomis aš pradžiuginsiu mūsų tinklalaidės dalyvius, o taip pat manau, kad pradžiuginsime ir vieną iš žiūrovų tą progą, nes yra dovana, kurią galėsime pralošti, padaryti tokį mini spėjimų konkursėlį. Tomai, gal pavyzdžiui turi kokią nors užduotį arba pasiūlymą arba mintį, ką galėtume, kokį klausimą arba kokį iššūkį duoti mūsų žiūrovams, kad jie paspėliotų. Jau, jūs gal pagalvokit. O koks mielas, tikrai. Kaip jūs čia? Nieks nenori galvoti, tai jūs pagalvokite, sako. Gerai, tai ačiū Tomas Butkus, Lietuvos... Ačiū jums. Mažojo futbolo asociacijos vienas iš vadovų. Jis stebėkit rungtynės. Tai va, pirmos rungtynės su Maroku, šeštadienį, 14 valandą. Per Delfi TV. Per Delfi TV, pasirodo, štai taip. Viską galėsim matyti savo akimis. Ačiū Tomai, sėkmės, o mes laikysime sugniaužę delnus, kad viskas būtų gerai. Iki. Ačiū. Štai taip, pasikalbėjome, o dabar jau, kadangi prižadėjau, tai gerbėmieji, mes pradedame savo antrąjį sezoną nuo dovanų. Ir dovanos yra tikrai malonios. Naglis yra mėgėjęs vis kažką atvežti iš pakelės benzino kolonėlės pasipildęs, tai Heinekeno nealkoholinio, tai spurga kokia. Ne iš jokios benzino kolonėlės, Heinekenas buvo įsigytas legaliai prekybos centre. Čia yra MFL lygos vienas iš rėmėjų, Arimex, jo The Best of Arimex, bandžiau, man labai patiko, čia dabar Nut and Dried Berry Mix Harmony, leidžiu per rankas, vyrai, pasižiūrėkite, pasigrožėkite. Taip, einam toliau, šitą mes galime jau izoliuoti. Na ir štai čia matau, kad yra oficialūs mažojo futbolo Lietuvos rinktinės marškinėliai. Parašyta Lietuva, numeris 7 ir netgi parašyta štai, futbolas LT. Tai čia gali būti iš tikrųjų kaip ir reklama, o pavardę šiaip būtų galima užsirašyti, aš nežinau, pieštuku kažkur ant, ant krūtinės. Pavardė ne taip svarbu, svarbu Lietuva žodis. Lietuva. Kadangi Tomas Butkus mums leido patiems sugalvoti iššūkį ir užduoti žiūrovams, kurie teisingai atsakė į klausimą arba kažką atspėja, laimėtų šiuos marškinėlius,
Tai aš manau, kad mes gal ilgai nevyniodami to viso reikalo, žinot ką, koks šios savaitės yra esminis dalykas. Na. Tai Žalgiris Bratislavoje su Slovan. Tikime, kad iki ketvirtadienio vakaro sulauksime na, jūros, marios, daugybės teisingų spėjimų, kokiu rezultatu pasibaigs Žalgirio ir Slovano rungtynės. Ir jeigu bus daugiau negu vienas laimingai, teisingai ir tiksliai pataikęs, tai mes trauksim tada burtus. Jeigu bus daugiau, tada šie Lietuvos mažojo futbolo asociacijos oficialus marškinėlį, su kurio Lietuvos mažojo futbolo rinktinė žais pasaulio mažojo futbolo čempionate, atiteks kažkam, kuris bus toksai teisingas ir tikslus. YouTube'as po mūsų laidos įrašų, komentaruose, duokite tuos spėjimus, rašykite skaičius. Slovanas pirmas, Žalgiris antras, o kaip bus, mes ir patys dar prieisim galimybę pasipėliuoti. Taip? Taip. Todėl ta proga, aš šiaip galvoju apsivilkti, bet kita vertus... Na ką čia. Tegul būna šitas grožis štai čia. Marškinėriai laukia savo nugalėtojo. O mes tą progą galime, žinokite, pereiti ir prie tų didžiojo futbolo reikalų.